Mes esam technologinių procesų automatizavimo laboratorijoje. Turime dvi dalis. Tai yra simuliacijos, įvairios simuliacinės programos. Tai apima tiek pneumatinės sistemas, tiek konvejerių sistemų valdymo, tiek įvairiausių mechanizmų automatinio valdymo simuliacijos. Ir kita dalis tai yra jau susijusi su geležimi, tai yra elektropneumatika. Pneumatika valdoma programuojamais loginiais valdikliais, hidraulika, robotika ir taip pat sistemos valdomos RFID pagalba. Šitoje laboratorijoje dirba automatikos ir elektros inžinerijos studijų studentai ir taip pat gamybos inžinerijos studijų studentai. Šitoje laboratorijoje studentai jau baigiamųjų kursų rengia savo realius baigiamuosius projektus. Jie gali būti susiję su automatika įvairiausiom sritim. Šitie baigiamieji projektai, jie kai jau įgyvendinami, pagaminami stendai, vėliau tie patys stendai šitoj laboratorijai naudojami kaip mokomoji medžiaga. Dar viena dalis yra, kad, sakykime, turime bendrų projektų su įmonėmis, kurios užduoda temą ir tokiu būdu įgyvendinam realius įmonių užsakomuosius projektus.